How Russia Steals Elections. Man prieš 8 dienas parekomendavo algoritmą šitą video, visai pažiūrėsiu, jeigu aš nežinau, apie ką čia kalbės, ar čia iš vis geras bus, ar kas, pažiūrim. So, about a month ago, I created a video criticizing the hate regular Russian people face in the West and online regardless of their political leanings and why it's unjust. The video ruffled quite a bit of feathers and warranted its own criticism. The main critique of my video was that actually 75% of Russians support Putin and that the population overwhelmingly supports the war in Ukraine, and therefore the hate towards them was justified as the vast majority supports the current regime in power. However, this simply is not the case, as these numbers presented are mostly manipulated and fabricated by the current Russian government. And in this video, I will go over the methods Putin and his party, United Russia, utilize in securing elections and public support. To understand the Russian election numbers and public opinion poll results, the first basic step is to understand the political parties in Russia. In contrast to the majority of the authoritarian countries such as China, Cuba, Myanmar, or Eritrea, Russia on paper has a multiple party election. Iš kur aš tą melodiją žinau? Iš kur aš tą melodiją žinau? Jin labai girdėta man. China, Cuba, Myanmar, or Eritrea, Russia on paper has a multiple-party electoral system. And at first glance, this would lead many to believe that at its core, Russia is a democracy. A flawed, illiberal democracy, but a democracy nonetheless. However, looking at the political parties within the country... Papers, Please žaidimas, aš žiūrėjau jo speedruną, aš jo nežiūrėjau, ten jo soundtrackas turbūt, jo, Papers, Please, jo. Jo, aš man įstrigo reiškia tą muziką. A democracy nonetheless. However, looking at the political parties within the country, this is anything but the case. In the last Russian parliamentary/State Duma elections, 8 political parties claimed seats. The biggest one being United Russia, winning with 51% of the vote, followed by the Communist Party with 20%, A Just Russia, and the Liberal Democratic Party with about less than 8% each, then followed by New People with around 5%, and then others which didn't even get 1% of the vote. United Russia is identified as a conservative nationalist party. The party considers the others that I have previously mentioned as its opposition. However, at a closer look at the beliefs of the parties in the State Duma, all identify as nationalist. The third largest party, Just Russia, and the fourth, the Liberal Democratic Party, are also on the right side of the political wing, much like United Russia, even though it claims to be centrist. All of the parties within the system have also endorsed Russia's president, Vladimir Putin, including New People, which on paper stands the closest to Alexei Navalny, Putin's most recent significant political rival. On paper, these parties serve as the opposition to United Russia. However, upon being elected, they vote in policies United Russia puts into motion and practically don't oppose the party nor the president. As a result, international relations experts have deemed these parties and the system in Russia as a managed democracy, as the opposition is practically subservient to the political party. Putino posteris šitas. Labai geras posteris iš tikrųjų. Toks gražiai išryškina jo geriausią savybę, žinai. When it comes to the actual opposition parties, in many cases, they are not even allowed to register and run for office, or they are straight up eliminated using violence or other means. For example, in 2018, when Alexei Navalny attempted to run for president within the country, the bureaucratic institutions rejected his application and his subsequent appeal for their decision. This was done due to his criminal record, which mainly consisted of protesting. He was then again arrested several times between 2017 and 2018, further expanding it and preventing him from practically any political activism for the election cycle. Then in 2020, Navalny was poisoned with a nerve agent which had him... Iš tikro, kai žmonės ten lygina, žinai, politinis kalinys, susidorojimas, Lietuva ne ką geriau negu Rusija, mes čia su Puteikiu ir celofanu politiškai susidorojame, ir tada tu žiūri ir su ko jie lygina. Su tokiais žmonėms, žinai, kaip Navalnas, kuris actually yra politinis kalinys, žinai, kurį bandė nunuodyti, pargrįžo vis tiek į šalį savo, kur žinojo, kad ta šalis bandė jį nunuodyti, grįžo žinodamas, kad su jim, žinai, šitoks, mes jį lyginam su ten celofanu arba, kokią aš pavardę pasakiau? Paleckis, jo, su juo, tipo, rimtai, jo, Navalny tai likimas, ohoho.
and after that, Alexei was convicted and sentenced to 19 years in prison for extremism. More recently, Žinai, gal ne didvyris, tipo, žmogus tikrai turėjo ir savo ten minus ir visokių gyvenime dalykų, bet politinis kalinys, tai vienareikšmiškai. Duntsova, a recently announced presidential candidate for Russia's 2024 presidential elections, whose main running platform is her opposition to the Russo-Ukrainian war, was also barred from registering her candidacy, which essentially makes Putin and United Russia without opposition. I guess, kad sakytum, kad didvyris, čia tam nereikia mums vertinti morališkai ar jis pritarė mums. Čia labiau iš to, kad tu žinoji, kas tau bus ir kad tu vis tiek tą darei iš savo idėjos, tipo labiau, čia nebūtinai ar mes turim pritarti ar ne jo ten politiką ar kažką, nes kiti jį laikys didvyrių Rusijoje, pavyzdžiui, vien dėl to, kai jis grįžo, galėjo gyventi gyvenimą ir viskas. Taip, I don't know. Kaip būtų, o politinis kalinys gali būti ir geras, ir blogas, nors žmogus, čia bet... Aš tą ir sakyčiau labiau, bet tas, kad didvyris ar ne, kad žodis, tai čia turbūt irgi labai iš perspektyvos, kokio žiūrėsi. Tipo, esmė ta, kad tu gali nepritarti politikai, bet, pavyzdžiui, jisai kaip pats, kaip žmogus, turi tas savybės, kurios padarytų žmogų didvyrių, toks pasiaukojimo... Žinant ir kas tu žinai ir pasiaukojimas, I don't know, nežinau tiksliai, ką reiškia didvyris klasifikuojamas. Nes jisai turbūt tiki to, ką daro, žinai, tiki savo ideologiją iki tokio lygio, kad grįžtų šalį, kuris suimsis su puskalėjime arba užmuš, kurį jau bandė užmuš. Tai tipo, čia tokia klasifikacija jau stipri. Ir su Žemaitaičiu susidorojama, Nuostabu, Žemaitaičio tai nuostabu. Įsivaizduokit, jumis teisė už, teisė ir nori atimti neliečiamybę ir panašiai už antisemitizmą. Komisija buvo sudaryta, aš mačiau tą komisiją, kvietėsi istorikus, kurie ten sako, jis čia nusišneka, čia ir istoriškai neteisingai sako, kviečiasi ten kalbos ekspertus, lingvistikos ekspertus, antisemitizmo to pačio ekspertus, ir visi kiekvienas sako, kad čia yra antisemitizmas, labai aiškus pavyzdžiai šiuolaikinio antisemitizmo, vienareikšmiškai. Tas eilėraštis tokiam kontekste, kokiam vartoja antisemitizmas ir tada Žemaitaitis ateina, kai jau balsuoja už jo likimą ir vėl pasako tą eilėraštį. I guess jau nieks negali padėti jam jau, tai sėkmės jam. In the country's political system. Furthermore, the election authority over the opposition parties and dar atsuksiu biškai. Sakyčiau, kad reikia tam tikro moralinio kompaso, nes tada didvyrių ir skulšuiterių galima vadinti didvyrių, bet jis turėjo moralinį kompasą, bent jau iš savo tos perspektyvos. Tipo, objektyviai, jeigu amoraliai elgsis, nieks jo didvyrių nevadintų. Bet šitoj vietoj. Čia, aišku, aš nežinau Navalno istorijos, gal jis padarė objektyviai amoralių dalykų, ten, tipo, bet kalbant vieną, kad politika nesutampa mūsų su jo, pavyzdžiui, ar nuomonė nesutampa tam tikrų politinių klausimų, ne? Tai neturėtų įtako, tipo. Nes jeigu jis elgiasi truthfully, žinai, ir nežinau, aš nežinau, ką didvyris iš tikrųjų reiškia, čia turbūt gal būtų tikslus apibrėžimas ir galėtum patikrinti, bet nesvarbu galų gale. Čia už temos dabartinės pagalvojau, ar tie, kur dejuoja dėl Ukrainos vėliavų, visur mato, kiek LT vėliavų prikabinėta vasario 16. Nemanau, kad reikia daug mąstyti apie žmonės, kurie verkia dėl Ukrainos vėliavų, nes ten klėlyje ne dėl to verkia. Ten tiesiog rado prie ko prisikabinti ir tiek. Didvyris paprastai yra laiminčias pusės, kaip ir istorija rašom laimėjusių. Aš čia gal labiau iš visuomenės pusės. Manai, taip net gal. Gal galia semantika. LT vėliavų kur Lietuvoje? Lietuvoje turiu minėjo. Vakar buvau mieste, laisvėj, ėjau Kauno, pilna lietuviškų vėliavų, nei vienos Ukrainos vėliavos. Nešikauju.
country's political system. Bet tikro vėliavų daug buvo Furthermore, the lietuviškų. election authority over the opposition parties and election results by United Russia was mathematically noticed via methods created by political scientists from the New York University. According to their analysis, looking at election results from the years 2000 to 2016, United Russia could be seen winning more than 50% of the vote. Jo, Lietuvos didvyris skaitus, jeigu čekiukų skandalė nepizdino. Teisingai. Čia jau pats aukščiausias prabos moralės didvyris tiesiog. In numbers that can be divided by 5, such as 55, 65, 70... Jeigu, žinai, kuro užsipylė tik į vieną mašiną. Čia didvyris. Dar vienas imperialistas gali būti. Jo, Navalno politika aš nesu tikras. Aš girdėjau, kad yra negerų dalykų ten, nu, bet reikia nepamiršti, kad jisai vis tiek rusas ir augo toj sistemoje ir okei. Tai klausimas, kokius turėtumėm standartus kelt. Bet, tipo, vis tiek. Nu, blemba, jeigu jis tikėjo, kad nedarė nieko blogo tikrai ir tikrai buvo įsitikinęs, nemelavo, žinai, ir jį pasikėsino žudytis, tada rizikavo savo gyvybę, grįžo į šalį. Nu, tipo, ką bet charakterį turi, tipo. Galim nepritart, bet, tipo, charakterį turi. Nes netgi pats blogiausias ten nacis kažkoks. Ne kiekvienas, net jeigu tikėtų, ką daro, žinai, ne kiekvienas grįžtų į šalį, kurį bandė užmušti, žinodami, kai juos suim, žinai. Ir kai jis taps politiniu kaliniu, galbūt visą gyvenimą arba ten jį kankins. Ne kiekvienas. Nu, tai parodo mažiausiai charakterį turbūt. Jeigu taip. Respublikos puslapio komentarus pažiūrėjau, tai ukrainiečiai užvaldė Lietuvą. Jo, čia. Lietuvos jau nebėra praškai. Landsbergis pardavė Lietuvą. Šiandien po darbo namo važiavau, tai jei ne kiekvienas, tai kas antras stulpas trispalvė papuoštas. Jo, tikrai, vakar tikrai daug mačiau. Yra dalykų, bet geriau nei putka. Nu jo, tai turbūt būtų sunku būti blogiau. Selfanas Zelonka buvo apipiltas ir didvyriškai kalėjimą grįžo. Nu, matai, bet jis neturėjo pasirinkimo. Tai tame esmė. Nu jo, tai ties to ir apsistokim. Charakteris yra, viskas tvarkoj, pažiūros čia jau žinot. Mes žiūrime ir vertinam iš mūsų pusės, kur mes jau daug daugiau paėję į priekį, ten tik pirmieji žingsniai. True, tas irgi true. Mes turėjom labai gerą etapą, čia paskutinės 30 metų. Oi, kokį gerą Lietuva turėjo etapą palygint. Ok, dabaigim. 75, 80, 85, 90, and 95%. This has been widely accepted as a signaling mechanism of fraud taking place in the elections. Alongside this, a variety of other statistics research papers have been written that further support this claim. Because of their complexity, I won't be referencing them more than this in the video. If you're interested in taking a look further, the link to them will be at the bottom of the description. When it comes to the methods themselves of number manipulation... Rodo du dvynius, tipo, ar jie šiaip panašus, nežinau, šiaip panašus, duplicate candidates. When it comes to the methods themselves of number manipulation, one of the first tactics used by Russia's regime is candidate duplication. Although this method of election manipulation isn't exclusive to Russia, as it has been recorded in plenty of other countries, including the Florida State Senate elections of 2020, it is a popular technique in the country. Essentially, if an opposition leader is able to run during the elections, the party in charge will nominate candidates who have a similar name and appearance to the opposition leader. The most famous example of this happening was in the legislative local elections of St. Petersburg. What the fuck? In the best case scenario, this will dilute the votes of the opposition leader, and in the worst case, straight up steal them. Although not used in presidential elections, it is quite common in local ones. Another way of controlling election results is kicking opposition candidates off the ballots due to bogus claims. Within Russia, there are a variety of laws regulating who can and can't run in political elections. One of the main ones used as a tool to eliminate a candidate off the ballot is the foreign agent law. According to the legislature, a person deemed as a foreign agent cannot run for office in the country. One can be deemed a foreign agent for a variety of reasons, including owning a foreign bank account, which can easily disqualify them from running. In the summer of 2021, out of 174 independent candidates, the Russian government barred 163 of them from running because of these types of reasons. This is 94% of the candidates straight up banned from even participating. The regime doesn't
doesn't only manipulate the ballot itself, but also the people voting on them. One of the more popular methods of acquiring votes from the people is just straight up buying them. Essentially, when election times comes around, soldiers, public sector workers, and retirees will receive bonus checks of around 190 euros to stimulate them to vote for the ruling party, which further boosts their ratings. Alongside this, at many voting stations, such as public schools, the staff in charge of running the process are most of the time teachers and other school personnel. Many of them are forced by the higher-ups who have close ties to the ruling party to manipulate and alter ballots at the risk of being fired or sanctioned in some way if they don't. As a result, hundreds of videos can be found circling the internet of the staff committing acts such as ballot stuffing and even physically intimidating voters and observers. The election manipulation doesn't only extend to the engineering of the results in the physical realm, but in the digital as well. Unlike the vast majority of the world, the free flow of information on the internet is restricted by the Russian government. While Russia bans a decent amount of websites such as archive.org, Dailymotion, LinkedIn, and many others, hell, even Telegram was banned for a while, the main method of control over the internet is censorship. Many video sharing websites such as TikTok and YouTube have certain videos and creators censored from even showing up in the country. Matau YouTube'ės komentarus, jeigu čia manęs klausia. News agencies' sites and opposition leaders' sites are also banned or restricted. The country also implemented a series of data retention laws which Galėsi Lietuvoje padaryti pasirinkimą internetu balsuoti. Manau, pakil balsavimo lygis, bet dėl to yra daug diskusijų iš tikrųjų. Net nesu tikras, ar pats geriausias dalykas. Ten yra iš tikrųjų baimių sąlyginai dėl to, bet sudėtinga. Ten labai daug dar klausimų reiktų spręsti. Biškai yra rizikų. Nu jo, ten yra daug klausimų, žodžiu, dar. Aš jaučiu, linkčiau gal už tai, bet dar tik vos. Tarkim, 5% būčiau gal į tą pusę, bet nežinau, dar reiktų daug diskusijos apie tai. Jo, viena baimė, kad pažeidžiama. Problema yra ta, kad techniškai galima gan saugiai padaryta. Bet va tada ir klausimas, ar mes tikrai saugiai padarytumėm, tai gyvendintumėm ir tada ar tikrai žmonės pasitikėtų, kas yra turbūt didžiausias dalykas. Galų gale, ar žmonės pasitikės tom. Net jeigu bus saugu, ten 99,99%, ar žmonės pasitikės tom, koks žmonių mentalitetas, koks požiūris į tą. Nes čia yra gan stiprus argumentas ir įvesti ar ne. Nes jeigu žmonės jau nepasitikės, nu žinai, čia kaip pinigais, jeigu nepasitik pinigais, nu pinigai nebeveikia. Nu, beveik. Bet jo, o žmonės dabar dar vis tiek daug kartos žmonių, kur apskritai technologijomis nelabai gaudosi, dar va čia klausimas yra. Kad ir 99,9 saugų jau negalima daryti. Galima, toks saugumas tinka kontraceptikai, tinktų ir šitai. Ne, tipo, esmė ta, kad joks softas niekur planetų nėra 100% saugus. Amerikoje nėra, niekur nėra. Lėktuvų softas, brandolinių jėgainių softas, niekas nėra 100%. Tai tu, nu, gali atsisveikinti su ta idėja, žinai, bet, nu, reasonably 99,9 jau būtų pakankamai. Bet jo, problema ta, kad žmonių dabar yra nepasitikinčių, sako, kad patys save išsirenka. Jo, ir tas pasitikėjimas gyvai nėra 100% saugų. Ir gyvai nėra 100% saugų. Taigi atranda tenais tų ir visose šalyse atranda vieną kitą, kur tenais bando, kaip čia tą cheating sistemą. Ten ir Amerikoje atrado, man atrodo, atvejais, kur ten bandė ir manipuliuoti tais balsais. Panašiai, ten 15 ar ten vienetais tų balsų, bet ne 100%. Tame yra esmė. Popierius irgi nėra 99,99 nuo savo padirbimo. Safe nuo padirbimo, jo. Kokių tų komentarų nemeta? Kviečiu? Vyresniam žiūrės labiau taip mąstu, nu jo. Aš irgi Lietuvoje girdėjęs, kad papirkinėjo pas mane rajone, pavyzdžiui. Jo, Lietuvoje tikrai, dabar sakyčiau, žiauriai mažai tokių yra, bet tikrai bus vienas kitas atvejis, bet nereikšmingi, man atrodo, tie atvejai pas mus, tame gerai yra. Nepamenat, kaip Lenkų partija duris uždarinėjo, kaip pralaimėjo Vilniaus rajoną, nepamenu šito. Ok, tai mes žiūrim toliau, dabaigiam. Bet jo, čia būtų įdomus. Man atrodo, jau Seimo salė aš girdėjau, kad apie tai kalbėjo šiek tiek, bet dar tik pati pradžia diskusijos.
The data on Russian users needs to be maintained via servers located in Russia. Western tech giants such as Meta and Google have refused to comply and because of this have been fined numerous times. According to company officials from these companies, local staff operating the branches within Russia have also been targeted with threats of imprisonment for opposing compliance with these laws. However, less wealthy tech companies have no other option, which leaves Russian internet users with dissenting opinions exposed to becoming a target of the Russian government and its punitive punishments in case they voice problematic opinions. When it comes to the elections themselves, recently the country has implemented online voting via computer set up by HR departments in Russian-based companies. As you can imagine, this creates a risk of the votes being digitally altered as well as having votes by employees known to the company leadership who again are usually linked to the ruling party and have gained their positions via party loyalty. As a result, employees who might vote could be again fired or sanctioned for doing so. There have also been numerous instances of election votes being delayed, which further points to election fraud taking place via these means. Because of the practices by the Russian government and their actions against the opposition movements and their leadership, Russia's elections and opinion polling results must be taken not with a grain of salt, but with an entire barrel of it. Tai realiai, ar yra dar kas iš vis ranina Rusijoje? Visus, ta prasme, nušalino. Visi, kas turėjo bent kažkokį, net ne šansą laimėti, o šansą kažkiek balsų surinkti. Ten, man atrodo, ir tą moterį net neprileido, vyrą dabar tą nušalino, iš vis, kaip suprantant. But many of the institutions in the Western world, such as the US State Department, Britain's Foreign Ministry, and the European Parliament, have, as a result of these incidents happening in the Russian elections, refused to have ties with the Russian government due to deeming its leadership as illegitimate. The MEPs within the EU Parliament have even named the regime as a stagnating authoritarian kleptocracy led by a president for life surrounded by a circle of oligarchs. As a result, it is quite difficult to know how many Russians truly support Putin and the current Russian regime, as the practices employed by the Russian government in these elections are extremely undemocratic and irregular. And until there is a drastic change in the way Russia is governed, knowing the actual feelings of the vast majority of Russians will be quite a difficult task. In my third video on Russia, I will discuss about Russia's history and how the Mongols and later on the ruling class terrorized the local Russian population as well as the non-Russian population within the empire, and how that impacted the current mentality of people and politics and why many don't decide to go out and protest against the government. As always, if you want to support my work, you can become a member like these wonderful people. Okay. Visai nieko, susižiūrėjo toks fine. Kaip rusai vagia rinkimus. Ok, žiūrėkit, kaip tik laiku mes ir būsim dan šiandien. Jau biškai anksčiau pradėjau, biškai anksčiau baigsiu šiandien. Amerikoje galų gale jo buvo daug tų minčių dėl voter fraud, stop the steal. O realiai galų gale kas buvo? Padarė ir nepriklausomus tyrimus. Teismai nieko nerado, niekur. Dar iki dabar ir Republikonai ir Trumpas tą sako. Nieko nerado. Jokių ten voter fraudų, widespread, nieko nerado. Netgi Trumpo komanda. Kai jie tapo, kai juos prisiekdino ir tada jie turėjo jau pasakoti. Ne prieš kameras, tipo, o jau kai turėjo prieš teisėją pasakoti. Ne, nėra iš tikro jokių įrodymų tam. O prieš kameras, ten tas baras, ar kas ten tas Attorney General, kur sakė, prieš kameras, pavogė, iš Trumpo pavogė. O tada prieš teisėją, nėra svarių įrodymų, kad buvo, Jo, buvo fascinating ir dabar aš apie tai kažkada pašnekėjau ir man komentarą rašė. Jo, Tuckeris ir Fox dar 1,6 milijardo ar kiek ten susimokėtų. Ne Tuckeris, ten Fox. Bet jo, ir man dar komentarį YouTube, aš tą paminėjau, kažkada parašė, kad nebuvo ir rašo, pažiūrėk tokį dokumentinį filmą. Įsijungiau ten, žinot, kaip video padaro ten 2 valandų ar ten valandos apie kažkokią konspiracijos teoriją. Tai ten toks video, žinai, apie tai. Ir aš galvoju, sen, ir jis man parašė, tipo, daugiau išmanyk, tada aš nekiek. Seni, ar aš dabar turiu pažiūrėti dokumentiką, kad Žemė plokščia, ar kad Mėnuliai nebuvom, ar ir tikėt, nes dokumentika YouTube yra? Ne, teismai, visi tyrimai jau nesufeikins. Ten jau gali nepasitikėti institucijom, tokių dalykų nesufeikins. Ypač kai tie žmonės,
pačio Trumpo žmonės prieš teisėjus pakeitė savo liudijimą. Nu, tai ne, sen, tiesiog ne. Bet jo, gerai, viskas. Šiandien tiek. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man